Praėjus daugiau nei 10 metų nuo pirmosios idėjos sukurti elektroninę sveikatos sistemą, praėjusiais metais ji pagaliau buvo pristatyta visuomeniai. Tai informacinė sveikatos priežiūros elektroninė sistema e-sveikata.lt, kurioje bus kaupiama visa pacientų lygos istorija, tyrimai, diagnozės, receptai, siuntimai, pažymos ir kita svarbi informacija. Palaipsniui šią sistemą visos gydymo įstaigos sukels visą informaciją apie pacientus, taip sudarydamos galimybę visiems gydytojams peržiūrėti reikiamus duomenis, o ir pacientai, kada panorėja, galės peržiūrėti su savimi susijusią informaciją. Tačiau ar elektroninė sveikatos sistema jau veikia? Ar gydytojai ir pacientai jau gali naudoti sistemos teikiamomis paslaugomis? Ir mes parengėm programą 2009-2015 metų elektroninės sveikatos plėtros programa. Sveikatos sistemos plėtros programa. Šios programos rėmuose buvo pradėti 29 e-sveikatos projektai iš ES paramos lėšų. Ir visi projektai praeitų metų pabaigoje buvo užbaigti. Jeigu apibūdinti esmę visos elektroninės sveikatos sistemos, tai ją sudaro iš esmės dvi grupės sistemų – centrinė sistema ir įstaigų informacinės sistemos. Tiesiogiai sveikatos apsaugos ministerija įgyvendino centrinės sistemos projektus, o įstaigos įgyvendino savo įstaigų informacinės sistemos projektus. Jeigu šita sistema bus suintegruota taip, kaip mes ją įsivaizduojam ir kaip jinai turėtų dirbti, ir jeigu jinai dirbs be jokių trikdžių, tai aš manyčiau, kad tai tikrai bus proveržis Lietuvos medicinos sistemoje ir galima bus naudotis, tai bus greita ir patogu, galbūt tai ir turėtų sutaupyti laiko. Įstaigos turi užtikrinti duomenų teikimą į centrinę sistemą. Be abejo, pačioj pradžioje tų duomenų kiekis nebus 100%, ką įstaigos turi su pacientų sveikatos įrašais. Ministerija yra nustačiusi tam tikrą sąrašą duomenų, kurie turėtų būti teiktini į centrinę sistemą, o kitos įstaigos turi teisę ir pareigą naudoti centrinę sistemą. Tai yra, kad paciento sveikatos istorija būtų vienoje vietoje ir prieinama visiems sveikatos priežiūros darbuotojams, bei pačiam pacientui. Ar naujoji elektroninė sveikatos sistema nepridarys daugiau žalos nei naudos? Ar konfidenciali informacija apie visų pacientų sveikatos būklę atliktus tyrimus patalpinta vienoje duomenų bazėje nepažeis žmogaus teisių į asmens duomenų apsaugą? Kuo toliau, tuo daugiau mūsų kasdieninių reikalų persikelia į elektroninę erdvę ir sveikata nėra išimtis ir neturėtų būti kažkokia išimtis. Kita vertus, reikia turėti omeny, kad tokio įrankio atsiradimas sukelia tam tikras grėsmes. Atsiranda rizikos ir jos visų pirma, kaip jūs ir pabrėžėt, yra susijusios su duomenų apsauga. Ir šitoje vietoje, jeigu toksai įrankis pradedamas naudoti, jisai žinoma turėtų bent jau labai stipriai palengvinti sveikatos paslaugų teikimą ir pačiam vartotojui būti labai naudingas, bet turėtų būti su juo ir tam tikros garantijos. Tai yra valstybės informacinė sistema, pagal valstybės informacinių išteklių įstatymo reikalavimus sukurta sistema, pagal teisės aktus, kurie nustato, kokie turi būti reikalavimai duomenų saugai, ypatingo asmens duomenų saugai, asmens duomenų apsaugai, derinama su vidaus reikalų ministerija, su valstybinė duomenų apsaugos inspekcija, visa dokumentacija ir tas realizuotas sprendimas taip pat ištestuojamas su techninė priežiūra. Tai visa duomenų apsauga, taip kaip reikalauja valstybės norminiai aktai, visa tai realizuota. Atsižvelgiant į tai, kad sveikatos duomenys yra ypatingi duomenys, tai yra ypatingo jautrumo, ypatingos svarbos duomenys, kuriems turi būti teikiama didelė apsauga, labai svarbu, kad tos saugumo priemonės būtų užtikrintos. Neretai pasitaiko atvejų, kai dėl skirtingų susirgimų žmonės kreipiasi į skirtingas gydymo įstaigas. Kadangi nėra vieningos duomenų bazės, kurioje būtų kaupiami paciento sveikatos įrašai, dažnai reikia atlikti pakartotinius tyrimus, pildyti šūsnis popierių, gydytojai didžiąją savo laiko dalį skiria formalumų tvarkymui, o ne pagrindiniai veiklai darbui su pacientais. e-sveikata.lt sistema turėtų pakeisti esamą situaciją. Tai yra naujovė, iš esmės tokios funkcionuojančios sistemos niekur kitur dar nėra kol kas visiškai sėkmingai įgyvendintos. Reikia
manau, bandyti tuos dalykus daryti, kadangi vėlgi tai susijęs su tos pačios teisės į sveikatą geresnių užtikrinimų. Jeigu tokia sistema bus įdiegta ir jinai funkcionuos, ilgainiui jinai turėtų atsipirkti būtent dėl to, kad bus sutaupyta daug resursų, sakykime, administracinių funkcijų atlikimui ir daugiau resursų bus skiriama konkrečiai teisėjai sveikatą užtikrinti, sveikatos paslaugų teikimui. Manau, kad šita sistema yra tikrai reikalinga, nes jinai padėtų ir pagelbėtų prastam tiek pacientui, tiek gydytojui sukurti bendrą sveikatos istoriją, kurią galės matyti ne tik gydantis gydytojas, bet ir kitų lygių, tretinio, antrinio lygio specialistai ir taip keistis duomenimis. Naudinga būtų, kad nereikėtų sėdėti ir gaišti laiko aiškinantis, kas buvo nutarta, kas buvo kalbėta su jų specialistu, nes dažnai yra pasakoma, kad dabar eik pas savo šeimos gydytoją ir jinai pasakys kaip toliau, o jeigu jis ateina be jokio išrašo. Tai va, tai jam ir būtų patogu, nes būtų, nu, kaip čia, viskas yra paciento naudai. Nes mes žinom, kokie vaistai paskirti, arba tarkime, kurie buvo paskirti, bet buvo kažkaip tai alerginė reakcija pasireiškusi. Aišku, mes šiuo momentu jokių būdų ateiti niekada tokių vaistų nebepaskirsime. Ar paprasta bus gydymo įstaigoms perkelti visą turimą informaciją į sistemą? Pripratusiems prie esamos sistemos popierinių pacientų lygos kortelių ir tyrimo lapų, medikams reikės pakeisti savo įpročius ir pradėti naudotis elektroninę duomenų bazę. Ar tai bus taip lengva, kaip atrodo? Ar pacientai džiaugsis tokia naujove? Jeigu mes šiame periode grubiai kalbėkime apie 500 įstaigų, įtraukėme 170 įstaigų, tai tikslas būtų sudaryti sąlygas 100% sveikatos priežiūros įstaigų naudotis elektroninės sveikatos sprendimais. Toks yra siekis, toks yra tikslas. Net kai kurios funkcijos jos bus galbūt nežymiai anksčiau realizuotos, kad jau įstaigos galėtų naudoti, kad ir nuo sekančių metų, tam tikrus funkcionalumus. Pavyzdžiui, jau įstatymu yra įtvirtinta, kad medicininių gimimo pažymų teikimas iš įstaigų būtų realizuotas elektroniniu būdu. 9-15 metų programai buvo skirta apie 28 milijonai eurų. Tai litais apie 92 gal su kažkiek tai milijonų litų. Jos visus ir panaudojom. Dabar ateities periodui dar nėra patvirtintos tos samatos, bet manome, kad panašus kiekis turėtų būti iki, mes esam parengę programą 15-25 metų sveikatos sistemos plėtra, tai šitam periodui esame numatę panašią sumą. Pakankamai daug tų trūkumų yra, ne visi vaistai yra, kurie yra įregistruoti Lietuvoje, yra įvesti, suvesti, tai vėlgi tai galiausiai tenka arba ieškoti, arba paimti ir vėlgi suvesti pačiam, tai kaip ir nesutrumpina to darbo laiko, taip pat labai daug yra tokių grafų, kurias reikėtų kas kartą užpildyti, nors tikriausiai ne kiekvienos konsultacijos metu reikėtų, tarkime, kalbant apie ištyrimą arba, tarkim, tolimesnė kažkokia, tai ten ištyrimo eiga ar gydymo eiga. Vienintelis būdas gauti informaciją tai labai taikliai tuo metu, kada jos reikia ir nelaukti, kada tyrimus padarysim tuo metu, o tai būtų tokia kaip ir dinamika, ateina pacientas ir jau matome jo tyrimus ir iš tų tyrimų labai daug galima sužinoti informacijos. Ne tik tai tos tyrimus, kuriuos padarysis toje gydymo įstaigoje. Tai aš manau, kad daugiau yra naudos negu žalos. Aš manau, kad tai būtų gera idėja, tai sutaupytų daug laiko ir žinoma, tai būtų patraukli prieiga visiems, kadangi daug kas dabar naudojasi internetu ir aš manau, kad tai gera idėja. Šiandien esveikata.lt dar tik keistas pavadinimas, apie kurį retas, kuris yra girdėjęs. Projekte jau dalyvauja daugiau nei 170 įstaigų ir tikimasi, kad jau greitai elektroninė sveikatos sistema visiškai pakeis dabartinę. Sėkmingai įgyvendintas projektas esveikata.lt padės išgelbėti ne vieną gyvybę ateityje.